jūs vienetą padalinat, kai į padalinat iš N, tai 0,12 iš 12 ir tada gaunat va tokį va atsakymą. Tai tam 7 irgi pasirašau animaciją, kad turėtų būti atsakymas C. Atrodo, čia taip pataisus buvau. Gerai, Bet kitas. tai ten turbūt palauk, Daiva, bet ten turbūt atskaitos taškas, nes koks mėnesinis augimo koeficientas naudojamas skaičiuoja, tai skaičiuojantis turbūt bus 1%, bet koks turbūt gaunamas, ta prasme, realus kažkoks, nes kai tu suskaičiuoji, tada tu apskaičiuoji atgal, koks tas augimo koeficientas mėnesinis. Ar aš čia nesuprantu kažkaip pačios sąlygos? Nu, aš gal formuluoju. Ne, tai skaičiuojant, jeigu skaičiuoji, tai po procentą priauga. Bet realiai koks mėnesinis bet čia augimo prašo koeficientų, neprašo, ne palūkanų prašo mėnesinių, bet prašo, kiek auga kas mėnesį. Tai gal ten to galo nereikia, koks mėnesinis palūkanų augimo procentas ar koeficientas ir taškas. Nes naudojamas skaičiuojant, tai jo, tai va čia tik tai dėl to. Ar aiškiau bus, jeigu išmesiu va tiek? Nu, man atrodo, tai tada aišku, kad susiskaičiuoji ir pasidalini iš 12. Nes skaičiuojant, tai tu naudoji 1%. Gerai. Ar aš čia nesuprantu kažko, aš turbūt žioplą. Taip, man irgi taip atrodė, kad 1%, jeigu pagal sąlygą. Gerai, ačiū labai. Dovanokit, nu tai žinot, aš čiagi kuriu sąlygas, tai jūs ant manęs nepykit, aš noriu kaip geriau gaunasi, man tai žinot. Ne, čia dar nereiškia, kad čia gerai mes galvojam. Ne, turbūt gerai, nes jo procentas, tai jo logiška, nes iš 12 pasidalini, tai 1%, bet augimas, man tai ta žodis, kad augimo koeficientas, man bet šitas pasako, kad aš noriu, tai šitas yra gerai. Noriu 1,01. Nu tai gerai, einam į kitą uždavinį. Gerai, ar turim čia? Sprendimas toks, ne? Turim sudėtinės palūkanas, susistatom į formulę. Aš tai vaikams žinokit, galiu... Jo, drąsiai. Aš tai vaikams truputį kitokią formulę, man labai patiko, irgi viena eilutė, nereikia 3. Viską darai tą patį, tai tais ne keltą entuoju, bet keltą minus entuoju. Ir iš karto gauni atsakymą. Tai minus entuoju, tai vienetas padalinta iš šito laipsnio entuoju. Nu tai tada čia vat pagal šitą formulytę, tai 10 000 daugintas skliausteliuose 1 plus 0,05 apskliausta ir keltą minus entuoju. Ir iš karto O minus entuoju, tai jeigu aš vis dar moku matematiką, tai bus dauginta iš vienetas padalinta iš vienetas plus į entuoju. Teisingai matematikai pataisykite. Apsiversta visai trukmę. Ne, jūs įsiskaičiavo mašinėlį, įsirašinų, tarkim. Jolita, nu taigi mes suprantam, bet mes sakom matematiškai, kad trukmę. Tai aš suprantu, bet kai įskaičiavo mašinėlį, tai tada iš karto. Taip. Nu, darykit kaip kam patinka, vis tiek gausim tą patį. Gerai, tai šitas aiškus, ne? Kitas uždavinys. Aha, einam prie pinigų laiko vertės. Paskutinė mūsų temelė šiandien. Tai kuris geriausiai iš šių pavyzdžių apibūdina pinigų laiko vertės principą? Nes yra toksai daiktas, ne? Iš esmės tai yra lygiai tos pačios kaip ir sudėtinės palūkanos, iš esmės, bet biškį apie kitką. Tai čia atsakymas koks? Čia vat ką kolegės minėjo apie infliaciją kažką minėjo, dar kažką ten minėjo. Aha, matau atsakymas ir... Yra daugiau verti negu 1000 po metų. Jo, tai jau tikrai 1000 šiandien yra verti daugiau nei 1000 po metų, dėl to palūkanų nereikia skubėti bankam sumokėti ir visko grąžinti. Mes galime atiduoti po metų, kai bus biški nuvertėję, ne? Nors jeigu šiandien galėtume viską grąžinti, tai greičiausiai neapsimoka. Gerai, kokia formulė naudojama skaičiuojant pinigų dabartinę vertę? Nu ir būsimą vertę taip pat. PV yra present value, tai dabartinė vertė, FV yra future value. B padalinta, tai čia padalinta. B.
Palaukit, aš esu, žinokit, animacijos neuždėjus, pasižymiu 60. Aha, atsakymas B. Dalyba. Čia gal labiau tas būtų ženkliukas slešas patogesnis, bet pataisysiu irgi. Kuris iš jų... Arba į vardiklį galiu įdėti. Kuris iš šių veiksnių labiausiai lemia pinigų vertės kitimą laike, kaip jūs galvojat, pinigų pasiūla rinkoje, infliacija ir alternatyvių investicijų grąža, šalies ekonomikos augimo tempai ar centrinio banko nustatytos bazinės palūkanų normos. Kas labiausiai lemia pinigų vertės kitimą laike? Sunku pasakyti, tai D nervuoja, tai labai keičia ten tas bankams, tada jie ir kelia, padidina jie rezervo normas viską. Tada bankai savo. Nu, aš būčiau atsargesnė, nes kai yra, man atrodo, nes čia klausia, kas labiausiai lemia pinigų vertės kitimą laike. Tai tada pagal infliaciją ir... Greičiausia taip, infliacija ir alternatyvių investicijų grąža. Taip? Susitarėm dėl šito. Tikrai taip. Gerai, kitas uždavinys. Klausia, kokia bus pinigų ateities vertė, jeigu 1000 eurų investuosite su 6 procentų metinė palūkanų norma 3 metams su sudėtiniam palūkanom. Man tai nebeįdomu šitie uždaviniai. Aš pabaigai turiu 2 gerus, bet jie tokie jau ten tiem tokiem mėgėja. Tai pora uždavinių dar yra tokių smagesnių. Čia jie tokie visi, nors labai mandrai ten vadinasi, ta pinigų dabartinė vertė, ten ateities vertė, ar ten būsima vertė, ar dabarties vertė, bet tie yra labai labai paprasti, jie yra tokie visi. Bet tai sunku tą būsimų, esamų, šitie žodžiai jiems sunkiai suvokia. Nu, kai apie pinigus, tai man atrodo, vaikai labai neblogai viską supranta. Ne? Gerai, tai B gaunate, nes sprendimas yra toks, kad tas future value, būsima vertė, paprasta sudėtinių palūkanų norma, formulė ir gaunam kažką tokio. Aš rašau apytiksliai, nes irgi čia, žiūrint, kuriam momente apvalinimas įvyks, bet aš irgi tik pabaigoje apvalinau, tai gerai, kitas uždavinys. Rinkos palūkanų norma 8 procentai, tai po 2 metų 1 euro vertė bus kokia? Turime, ne? Kažkas labai greitai sprendžia, paskui aš gaunu part, kad kažkas greit sprendžia ir kažkas nespėja. Ar tikrai spėjat susistatyti formulę, patys pasiskaičiuoti, tiesiog ramiai susirašyti, susiskaičiuoti, spėt, ne? Ar visi išsprendėt šitą? O kodėl čia nesudėtinės palūkanos? Tai kad neįvardinta. Bet kokiu atveju, kai skaičiuojam būsimąją vertę arba kaip čia tą, dabartinę vertę, tai visur naudojam sudėtines. Tai čia irgi su sudėtinėm. Ai, su sudėtiniam gaunasi tie patys 16 procentų? Tai. Ką žinau, aš tai taip suskaičiavau. Nes aš tai į šitą formulę, dabartinių ir būsimų. Jo, 17, apvalinant 17 turėtų. 1,17. Jo, 1,66 gaunasi. Jo, ir aš tai paskaičiavau, bet aš paskaičiavau paprastuoju būdu, paskaičiavau tingiau. Palaukit, tai galim gerai, jeigu sakot, kad tai būtų teisingesnis apvalinimas. Gerai, tuoj pataisysiu, čia nėra jokios bėdos. Ir tegul. Nes tas 1,16, tai atrodo, kad čia paprastosios palūkanos skaičiuotos. Jo. Ne, formulė tai sudėtinių palūkanų, va. Dabar jau visi laimingi. Taip, ačiū. Gerai, ačiū jums. Ir dar keli uždavinukai. Apie draudimo išmoką. Aš biškį irgi pataisysiu sudėtinių gal metinių palūkanų normą. Tai
bus Bet šituose lietuviškiau. uždaviniuose nebūna tų sudėtinių. Tiesiog, Dažniausiai jeigu bus dabartinė palūkanų. vertė... Jo, Mhm. jeigu, nu aš galiu iš viso šitą išimti. Jeigu, va žiūrėkit, metinių palūkanų norma, ne? Tegul bus šitas. Jeigu daug kur nerašau sudėtinių. Jeigu Taip, nerašau. Nes Jeigu čia dabartinė yra- vertė, tai nerašau. Mhm. Bet palūkanų norma, tai viskas gerai. Metinių palūkanų norma 5%. Bet čia nėra taip, kad pasižiūri ir nereikia skaičiuoti, nes kitur yra Ne, ne. Kodėl? Nu, šiaip kaip ekonomikoje apskritai. Bankai tai skaičiuoja sudėtinės palūkanas, nu, praktiškai visur ir visada. Tai man kažkaip, nu, aš bent taip vaikus mokydavau visada, kad jeigu nėra pasakyta sąlygų, kad paprastosios palūkanos, tai skaičiuojam sudėtinės ir net negalvojam. Nu, nes nėra tokio dalyko praktiškai. Nu, turbūt yra, bet retai labai. Aš ne apie tai, kad skaičiai čia tokie pateikti, kad skaičiuoti nereikia. Ai, Aišku, nu jo, kad nes, reikia. nes visi kiti didesni. Visi. Tik tai logiškai sumastyti reikia, kad negali būti daugiau dabartinė vertė. Nu, žodžiu. Nu, tai galima dar. Bet čia žiūrėk, ne Reikia kiekvienas klaidinančių šitas. atsakymų dar. Sakai, nu gal, bet čia nebūtinai kiekvienas supras, nes ir vėl dar tokį dalyką, ką labai norėtųsi man užfiksuoti prieš išsiskiriant su jumis atostogų, tai turbūt vienas dalykas, nereikėtų turėti lūkesčio tam PBE pirmoji daly, kol kas apie pirmą dabar kalbame, ne? Nereikėtų turėti lūkesčio, kad tas valstybinis brandos egzaminas bus kažkoks labai lengvas. Todėl, kad yra matrica, kiek turi būti slenkstinio, ane tie žemiausi pasiekimai, kiek turi būti tie pagrindinio lygmens ir kiek turi būti aukštesniųjų gebėjimų uždavinių. Tai aukštesniųjų gebėjimų uždavinių būtų labai keista, jeigu visi petriukai iš paskutinio suolo, kurie lankė 2 procentus pamokų, nu jeigu jie nėra genijai, tiesiog iš prigimties, kad jie išspręstų. Dėl to man, pavyzdžiui, manęs nestebina, kad Lietuvoje gauna 40 nedaug žmonių. Nu, nes logiška, kad turbūt, nu, neturi pusę gauti. Aš savo mokinių klausiau, kaip jūs įsivaizduojat, kiek jūs turėtumėt gauti? Spėkit, ką jie man sakė, virš 35. Aš galvoju, kokią progą jūs turit gauti virš 35, jeigu jūs sėdit su 6 pusmetį. Tai va čia toks, ir aš galvoju, va šitas uždavinys, jums tai aišku, ne, kad čia tiesiog net skaičiuoti nereikia. Matosi, kad jeigu būsima vertė 15, tai dabartinė vertė turi būti mažesnė. Bet aš sakyčiau, kad čia tikrai ne kiekvienam aišku. Nu, tikrai ne kiekvienam aišku. Tai va. Tai nedėsiu čia klaidinančių atsakymų gerai, bet jūs tai galit pasiėmę šitus uždavinius daryti su jais, ką tik tai norit. Tai galit įdėti klaidinančių, galit nedėti klaidinančių. Čia aišku viskas, ne? Taip, ir va čia dar preanimavus kažkokių nesąmonių. Jėzau. Gerai. Ai, čia visi 4 suanimuoti, atsiprašau. Viską ištaisysiu prieš siūsdama. Gerai, šiam 5. Man atrodo, aš turiu šiam 7 uždavinius, bet kiti 2 jau bus tokie, jau trupučiuką tokie, nu, kur man patinka jau tokie. Gerai, tai čia toks irgi paprastas, tai ką turim? Dideli laipsniai, čia dideli skaičiai. B? Ar ne? Nebeveikia, čia gal iš vis nepaanimuota. P. 6136. Bet aš tai gavau 6139, nebent aš kažką netaip vėl nužiūrėjau. Nu, aš skaičiavau irgi vėl nežinau dabar kurioj vietoj. Pasakykit, nes jeigu jau sutarėm, kad apvalinam tai paskutiniam etape, Aš gavau 639,13. Tai aš ką kiti tada... gavot? Bet aš jos, pavyzdžiui, klausiu, man atrodo, jinai mane žiūrėjo, sakau, tu matei mane nuo scenos, ne, nemačiau. Ai, jūs nebuvo, ten Elke atsistojai, to šviesą tu nieko nematei. Ar neskaičiavot niekas? Nu, nes čia visur tas pats per tą patį. Nebeskaičiau, žinau. Nu, aš galėsiu perskaičiuoti, jeigu tada
Pasižymiu šiam 60. Ne, tai perskaičiuosiu, kad paskui neliktų. Aš perskaičiuosiu ir padarysiu apvalinimą paskutinėme etape. Man atrodo, aš taip ir dariau, bet gali būti, kad, gal netyčia šitą kitaip padariau. Tai va, bet vis tiek formulė aiški, skaičiai sudėti teisingi, tai tik tai pasidalinti teisingai reikia. Bet aš tai, turiu meni, kad ten ne 6136, bet 6139 turi būti. Aš girdžiu. Ne. Ne? Nežinau. 613534 aš net gavau, bet aš apvalinau. Nes aš nemoku į vieną susirašyti, įskaičiuoti į telefoną. Tą 15 tūkstančių ir padalinti. Palauk, Gerai. Vienur 10 tūkstančių, kitur 15. Ai, čia. Gerai. 10. Čia yra 10. Tai 9 neturėtų gautis. Tai pala. Gerai, aš šitą vietą geltonai pasižymiu, aš perskaičiuosiu, gerai? Bet jeigu 9 keli 5% ir 10 metų, tai man atrodo gaunas 9999. Tu Fiolita gauna. Gaunasi 6139,13. Sakau, kad taip gaunasi. Man ne 13, man 14 čia. Ten 13-14, tenais laviruojat. Jo, bet 39 irgi gausi 61. Jo, čia taip. Tai 6139 keli 5% ir 10 metų sudėtiniam, tai gauni 9999. 4 ir 9 delegavo. Gerai. Viskas, ačiū, pataisėm. O ten tą apačią aš dar pažiūrėsiu, kiek ten 10 laipsnių pakeli, kas ten gaunasi, gal negerai padariau. Va, ir dabar 2 skanūs uždaviniai. Spėsim, tai spėsim, ne, tai ne. Čia jokio nėra būtinumo visiems šitus uždavinius spręsti vaikams. Tikrai jokio būtinumo, bet jie tiesiog faini. Tokie. Trupučiukas tokie. Desertai. Tai kas turit noro kantrybės, dar turim 14 minučių, galim porą uždavinių dar išspręsti. Iš karto galiu pasakyti, čia nėra pabaigoje lengva, dėl to reikalingi šitie atsakymai. Nežinau, nes matematikai, aš net su savo, aš jau galvoju, visai viskas nebemoku spręsti matematikos ir tada dar su savo draugė pasikonsultavau matematikę. Aš sakau, žinai, gal čia galima kažkaip paprasčiau, nes sakė, nežinau, čia negalima paprasčiau. Ir aš tada pagalvojau, kad ekonomistai tai neturi valdyti ten visų kažkokių superlygčių. Tai atsakymai šiuo atveju galima pasinaudoti. Pamatysit kažkokiam žingsnyje. Gal kažkas jau turit? Čia pats uždavinys tai nėra sudėtingas, tik tai kažkuriam momentui. Šiaip jis tai yra iš olimpiados kažkokios. Esu, aš man atrodo, įdėjus tas olimpiadas, iš kur ėmiau. Ten irgi testo užduotis. Tai ar įveikėt kažkas? Lygti ir susidariau, bet kažkaip įspręsti ne. Galima bandyti naudotis ABCD. Čia iš daug rinktis nereikia. Aš sakau, čia biški gali... Tikslas yra tas pats, būtų, tai jisai toks pats kaip metai, tai palūka. Taip. Tai, realiai turėtų būti 1200 dauginti 1 plus x iksuoju. Jeigu 4, 3, 2. Kažkas tokio. Jo, taip visi spręsti reikia. Dabar biški. Va, kažkas palaik. Kažkas turi 6 procentus, kažkas sako A. Ko čia, o man nerodo, pagedo animacijų, 6 procentai. Ir ką jūs ateinat iki tokio dalyko, 1,36 yra 1 plus n laipsnių n.
Taip, iki Ir šito dėl to- ateinam, o jo. kas toliau? O toliau jau sudėtinga ir man irgi nesprendė niekas. Logaritmai ir visokie kitokie. Jo, aš irgi pagalvojau, logaritmuoti reikėtų, bet vis tiek po iš logaritmuosi, tai n eis į priekį, tada bus logaritmas 1 plus n, o kitoje pusėje logaritmas 1,36, nu tu gausi skaičių, bet tai vis tiek bus n, o logaritmas 1 plus n, čia tikrai, nu man atrodo, čia jau tikrai rimtai sudėtinga. Ir tada galima tiesiog įsistatyti ten, nu čia tikrai bus ne 18 ir ne 16. Bandymų keliu. Jo. Aš tai bandymų keliu tokį daryčiau. Aš jums dar kartą sakau, čia iš finansų olimpiados, beje, net nepamenu, kurių metų, nu nežinau kurių, bet jo, aš šitą uždavinį jau irgi kaišiojau, sakiau, žiūrėkit, nu tai išspręskit šitą lygtį. Tai aš manau, čia tikrai mokiniai gal nesprendžia, dabar tai sūnui nepadaviau, tai nežinau. Aš tai nebeprisimenu, nu aš logaritmuočiau, bet po to po logaritmavimo aš nebežinau, ką daryti. Nu, nes vis tiek. Tai reiškia, ir aš nežinau, ką daryti. Ne, čia viskas gerai. Čia man nebegėda, nes aš esu dabar jau ekonomistė, labiau ne matematikė, tai man jau nebegėda čia po 30 metų kažko neprisiminti. O jeigu matematikai mokat išspręsti, tai, kaip sakyt, go ir parašykit sprendimą, aš pasidalinsiu su visais. Nu gerai, ir dar vieną patį paskutinį uždavinį. Gerai? Va toks, labai panašus iš tikrųjų, bet čia irgi 2 būdais. Aš tai pavyzdžiui sprendžiau tokiu ant pirštų būdų vieną sprendimą, aš jo čia neužrašiau, bet galėsiu papasakot. Ir antrą sprendimą jau sprendžiau su lygtim, bet jo, tada reikia logaritmuoti. Tai atsakymas vis tiek plius minus tas pats gaunasi. Tai tada C? Ne. Jo. Ne. Padvigubėtų per 9 metus, tai Aha. trau kartų po to padaugėti negali dar per 9. Tai 14, 12. 12 gal. 14. Aš taip, šiaip atsakymas yra 14. 14 tai neturėjo. 14? Jo, biški su 14, su biški ten gaunasi, nu, su vos. Tai vėl, aš tai galiu pasakyti, kaip aš tokia, nu, kaip blondinė. Pamačiau šitą uždavinį, nu, galvoju gerai. Ja, jisai padvigubės, tai tikrai per 9 metus. Tai tada, tipo, dar kokie, nu, 4 metai, biški daugiau negu 4, aš taip galvoju metai, kad jisai, nu, dar ten priaugtų tą, nu, tokį dar dienų metų ten tą tokį, nu, kad jau 3 būtų. Tai aš tai primečiau, kad turėtų būti 14. Ir tada, jeigu norisi to sprendimo, tai sprendimas jo paprastas. Nežiūrėkit, va, čia, nu, tipo, ta investicija patrigubės, naudojamės formulę, lelė čia. Ir vadinasi, va, čia prieš paskutinę eilutę, kur 3 kart dabartinė vertė, yra ta, nes future value yra 3 dabartinės, ne? 3 kart PV yra PV kart ta. Tada gaunu 3 yra lygu 1 plus 0,08 n-uoju. Tas jau čia bus, jo, to n aš nežinau. Ir, čia parašiau T, palaukit biškį. Čia turi būti n. Va čia va n. Logaritmas ir čia turi būti n, nes vienur vienai pažymėta, kitur kitai. Ir va čia va n. Ir va, nu gerai, dabar jau didelį galiu padaryti. Tai tai gaunasi tokia, kad 3 lygų štai tokiam dalykui laipsnių n, tada logaritmuojam, tai logaritmas 3n kart logaritmas 1,08, logaritmą kalkuliatorius skaičiuoja puikiai. Ir tada mes gaunam, kad tas n yra logaritmas 3 iš logaritmo 1,08 padalinta, nu ir apytiksliai tai gaunasi 14,28 metų. Tai iš tikrųjų, tai kaip, ir vėl kaip čia pažiūrėsi, tai ar čia 14, ar čia 15. Nu, apytiksliai tai, nu, patrigubės, nu, beveik per 14, vos virš 14 metų. Nu, tai va toks uždirnukas, bet Tai sakau. grubiai galima skaičiuoti 9, tada 9 pusiau. Nu, tai aš sakau, taip, labai primityviai, tai jo, tai čia aš tokia moteris iš gatvės, nu, tai va taip paskaičiavau ir primečiau, kad čia bus 14. Man tiesiog buvo fainas tas uždavinys. Tai dar kartą sakau, čia nėra kažkokie uždaviniai, kuriuos privaloma duoti vaikams. Šitie 2 paskutiniai yra šiaip savo dėl smagumo.
Nes ekonomikos mokytojai ir ekonomikos mokytojai, jiem turėtų būti faina tokie biški kitokie uždaviniai. Bet tikėtis to ir laukti per kažkokius jau egzaminus, tai tikrai nesibaiminkit. Manau, kad jau čia niekam neturėtų toptelt. Tai viskas. Turbūt turėčiau